Ilgą laiką aš galvojau apie tai, kad turbūt pagrindinė tema meno kūrinių turėtų būti laikas kaip toks. Ir todėl nutariau paskirti kūrinį atitinkamam laikų tarpui, tai yra metams. O kadangi yra metai, kurie yra didesni, ar kitaip pasakius, ilgesni vieną dieną negu visi kiti, tai keliamieji metai, taip pat sulaukiau 2016 ir pradėjau dirbti kiekvieną dieną. Kaip tas darbas atrodo? Iš viso gal kokia idėja, koks tikslas kiekvieną dieną rašyti po kūrinį? O tikslas yra visų pirma vidinis, kadangi mane labai domina įvykiai, kurie vyksta su žmogum ant jo sąmonės ribų. Nes pagrindinai kiekvienas žmogus gyvena labai siaurame maršrute. Jisai keliasi rytą, pusryčiauja, eina į darbą, daro pirkinius ir žiūri televizorių ar dar ką nors. Maždaug kiekvieną dieną praeina maždaug taip. Ir pas kiekvieną žmogų susidaro maršrutas, kuris kažkurio tai būdu jam pradeda stuksenti į sąmonę, kad žmogau, žiūrėk, gyvenimas eina pro šalį, tavęs kažkas viskas ne taip. Ir prasideda psichologinės problemos, nepasitenkinimas gyvenimu ir panašiai. Todėl aš pagalvojau padirbti su tokiais fenomenais, kurie randasi ant sąmonės ribų, prisiminimai. Kažkada žvilgsnį pritraukė galbūt nedidelė dėmelė ant sienos arba kažkas tai grindinyje. Dargi, sakykim, kabantis ir džiūstantis baltiniai. Ir tas žvilgsnis yra absoliučiai nesuinteresuotas. Bet tame kažkaip tai ir yra gyvenimo prasmė. Tuose įvairiuose kasdienybių niuansuose. Ir smulkmenose. Kaip aš dabar žiūriu ir tikiu, kad tuose smulkmenose atsiveria begalybė. Ir tuose smulkmenose nėra nei vertybių smurto, nei ideologijos. Ir jos iš tikrųjų turbūt kaip ir nesmulkmenos, tai yra gyvenimas. Ir jos gaunasi praktiškai, nes kiekvienoj dėmei, kurią mes matom, mes galim pažiūrėti ir įmatyti visą abstrakčiojo meno istoriją. Ta prasme, pasaulis, žiūrint iš šio atžvilgio, tampa šiuolaikinio meno muziejum, kuris yra netgi įdomesnis už parodą, kadangi viskas keičiasi kiekvieną dieną ir keičiasi apšvietimas ir taip toliau. Yra galvojama, kad kurti meno kūrinius, tai čia yra reikalingas kažkoks tai išskirtinis įkvėpimas. Ir menininkas yra kažkoks tai va, toksai savotiškas ir kitoks žmogus negu visi kiti. Mano projektas yra skirtas visiškai sugriauti šitą mitą. Ir įrodyti, kad kurti meną įkvėpimo iš vis nereikia. Kad menas tai yra paprasčiausiai toks pat darbas, kaip sodinti daržovės arba plauti autoservisį mašiną. Ir problema yra tame, kad žmonės, kurie gyvena tokį vat, paprastą ordinarų gyvenimą, jie galbūt nedrįsta estetiškai transformuoti realybę, kurioje jie esą. Mano projektas rodo, kad tas yra įmanoma. Ir aš netgi galvoju taip, kad jeigu kiekvienas žmogus žiūrėtų į savo vidų ir surastų šitą menininko gyslelį, kuri yra pas kiekvieną žmogų, ir jisai galbūt valandą arba dvi valandas savo dieną paskirtų tam, kad sukurti nedidelį meno kūrinį, arba bent filosofinį idėją, kas man yra šita diena, kas man yra šita diena, pasaulis pasikeistų. Kadangi aš galvoju, ši dieninė situacija, kurioje mes visi esam,
mes esame susikirtime dviejų labai stiprių socio-psichologinių krizių. Viena krizė yra aš krizė, kadangi jau socialiniuose tinkluose išplytęs įvertinimas man patinka, tenka netgi kaip ir pilnavertė valiuta, kurią žmonės patenkina savo savimėlį arba vis nori daugiau to dėmesio, kurio vis neužtenka ir neužtenka. Būtent aš turiu būti čia ir aš turiu būti viso dėmesio centre, kas neįmanoma. Kitas dalykas yra absoliučiai beviltiška situacija su vartojimu prekių, paslaugų ir neturi reikšmės iš visko. Reikia tik daugiau, tik geriau, padaryti pigiau, parduoti brangiau, suvartoti kažkaip tai patogiau ir kažką tai staupyti. Vat tas vat vektorius, jisai užmuša žmogų, užmuša dvasį, užmuša viską, kadangi tas tampa vertybė. O jeigu žmogus pasakytų, vertybė aš esu aš pats, bet ne mano ego, o mano pasaulio suvokimas, mano žvilgsnis į pasaulį, kad būtent tik aš galiu taip pamatyti šitą gėlę. Daugiau nieks jos taip nepamatys. Ir aš noriu pasidalinti būtent tuo matymu. Ir aš labai džiaugiuosi, kad yra tokie resursai kaip YouTube'as, Facebook'as, blogeris ir panašiai, kada galima publikuoti ir praktiškai tavo nedidelis raštelis įdėtas interneto butelį plaukia visatui. Ir laikas nuo laiko kažkas tai jį suranda. Tu ne tik tai darai muziką, kuri muziką, bet ir kuri video ir viską pats? Jo, ir kuri tekstus filosofinės esė, kurios yra ten publikuojamas. Bet ką aš praktikuoju, Sigita, čia yra sąmoniškas bepratiškumas. Ir jeigu būtų daugiau tokių bepročių kaip aš, kaip man rodos, pasaulis pradėtų suktis truputį į kitą pusę. Kadangi nebūtų laiko užsiminėti ideologinė ir kitokia tuštuma, kuri visiškai absorbuoja žmogaus sąmonę ir vagia iš jo asmeninį laiką ir jo paties sielą. Kas yra labai įdomu, pusė praktiškai kūrinių šito projekto, jie yra padaryti iš transformacijos vizualių vaizdų. Pavyzdžiui, jeigu žmogus galėtų pagalvoti, o kaip skamba pomidorai, kaip skamba dėmė, kuri yra ant sienos. Ir jeigu prisiminti šitą dzen idėją, kaip skamba antausis vienos rankos. Žodžiu, vat būtent tokie filosofiniai dalykai, jie perina į gan konkrečią muzikinę medžiagą, kadangi yra galimybė perskaičiuoti šviesos ir šešėlių santykius į konkrečias muzikinės natas ir išgirsti, kaip, pavyzdžiui, kokios natos ir kokie garsai, kokie harmonija yra katės kailiai. Ir kas yra įdomu? Įdomu yra tas, kad šviesos ir šešėlių santykiuose yra praktiškai visi harmonijos pavyzdžiai, kokius mes galim tik įsivaizduoti klasikinį arba liaudės muziką. Taip kad harmonija kaip tokia, jinai ateina į mūsų pasaulį per šviesą. O muzika tik tai yra viena iš galimybė jos išreikšti. Ir šitas supratimas realybės rodo mums, kad absoliučiai viskas, kas yra aplink mūsų skamba. Mes gyvenam kažkokioj tokioj dangaus ir žemės sąlyčio simfonijai kiekvieną dieną. Nu, aišku, galima pasakyti, kad reikia žiūrėti į knygutės ir matyti, kur yra didesnė morkų nuolauda, kokiai parduotuvėje. Aišku, galima ir taip savo gyvenimą susiorganizuoti, bet galim atverti ausis ir pažiūrėti, o apie ką skamba tas pasaulis.
Žodžiu, aš šito projekto noriu parodyti, kad pasaulis yra gražus ne todėl, kad auklėto vaikų darželį sako, žiūrėkit, kaip gražu aplink, bet kad jis iš tikrųjų yra didingas ir neišpasakė. Tai gražus ir tas yra absoliučiai visur. Galvoju, ką darysi po šitų keliamųjų metų. Gi yra labai daug. Ir šiandien kaip tik mes šnekėjom su Virginijom Kinčinaičiu apie tai, ką galima būtų padaryti Šiauliuose. Padaryti didžiulį koncertą ir audiovizualinį įvykį ryšim su projektu Muzika keliamiesiems metams. Padaryti koncertą mėgantiems žmonėms 6 valandas, kur tie muzikiniai kompozicijos, kur aš esu sukūręs, jie sukurtų atitinkamą tokį gan personalinį įdomų sapnų tinklą, į kurį galima pasinerti į tą sapną ir prabūsti jau šiek tiek į tokį žmogų. Dar vieną projektą apie kraujo analizę, ką aš esu daręs Maskvoje ir šiaip iš visi yra labai įdomus dalykas, irgi turiu atitinkamus prietaisus, kur galima iš žmogaus kraujo padaryti muziką. Ir kiekvieno kraujas skamba kitaip. Skamba kitaip, jo. Ir kada kalba eina apie kraują, tai čia jau nebėra nei politikos, nei ideologijos. Mes esam pačioj širdy būt tos materijos, iš kurios yra žmogus padarytas. Po to, aišku, norėčiau kažką tai padirbti. Lietuvos tematika įrašyti eksperimentinį albumą. Jau kiek tai pradėjau dirbti, idėja buvo įrašyti eksperimentinį albumą pavadinimu Baltistan Golden Kibinai Overdrive. Bet tas kažkaip tai skamba per sunkiai. Kažkur tai išgirdau mobilų telefonų kalbantį žmogų turgui, kuris pasakė tokią frazę, yra kaip yra. Ir pažiūrėjau, jeigu tą padaryti be pauzių, kaip vieną žodį, čia man atrodo labai geras pavadinimas albumui. Populiari frazė. Nesgi šitą. Ir ten turėtų būti ir tokių liaudiškų dainų, vieną liaudišką dainą pats lietuvių sukūriau. Skamba kaip praktiškai liaudišką dainą. Reikėtų ją įrašyti, kaip ten tekstas yra labai paprastas. Palaukit kaip. Vargo piemenėlis, kol užaugo gyvulėlis. Nu, liaudiškai skamba. O galim dar transformuoti tą, pavyzdžiui, vargo gyvulėlis, kol užaugo piemenėlis. Nu, kažkokius vat, tokius dalykus. Ir čia tai galim susitarti, kad kai sukursi, susitiksim vėl pasikalbėti. Būtinai.
virusas prasidėjo prieš 21 metus kaip mados renginys, po to paaugo įvairiausiam kito meno šakom, literatūra, teatrų, šiuolaikinių šokių, bet vis tiek tas, sakykime, mados renginys yra tiesiog laukiamas tų pačio jaunimo, tam tikros publikos, todėl kad, na, Šiauliuose nieko tokio panašaus nėra, kad, na, pasijausti tokio reginio, tokio fantazijos kažkokiam tokiam sukūrėje. Ir be to gros šiauliečių grupė Colors of Bubbles, tai yra ne vien tik tais modelių praėjimas podiumų, tai yra tam tikras toksai visas bendras šou. Tai tiesiog pačiom tamsiausiom metų dienom, besibaigiant metams, virusas tokį duoda kažkokį vitaminų kompleksą, ar ne? Taip, na kaip, pasižiūrėkit, šitai pilka, šitoks pučia vėjas ir tamsu be galo, tai čia ir bus tas spalvų, formų, fantazijų, dizainerių idėjų, kaip panaudoti medžiagą, kaip panaudoti savo kokį nors sapną ir paversti tai drabužių kolekciją. Tai tas reginys, jisai manau, kad duoda ir žiūrovai impulsą, kažkur tai įsivaizduoti, kažkur nukeliauti savo mintimis ir pagalvoti, o kaipgi, o kodėlgi ne, o kodėlgi ne... Galbūt kažkada mes taip vaikščiasim, nors tai atrodo patys keišiausi modeliai. Galbūt mes kažkada gatvėje taip eisim ir taip toliau. Tai tiesiog yra šventė mūsų akims. Ir ausims taip. Ir ausims taip. Nu, mes visą laiką iliustruojam laikotarpį. Kas aplinkui dedas, ką išgirstam. Tokias metaforas, su kuriam dabar bus mūsų ta kolekcija, vadinasi, raudona, kad net žalia. Tai bandysim prisiminti kažkokius sovietinius reliktus, man atrodo, kad kai kurie dalykai kartojasi. Nu ir at, kažkokias... Čia kažkokia aliuzija į praėjusius rinkimus turbūt? Nu, gal rinkimai, ne rinkimai, bet radom seną dainą, kurios dar, dar nesusidarė sabos nariai, pasirodo, pavogė iš Sovietų sąjungos, padarė iš tos dainą savo dainą, irgi yra įdomu. Ir tai kartu, kiek Sovietų sąjunga yra perėmusi, nukopijavusi, pavogusi, kiek užsieniečiai. Ir kartu ir mes kažkokius atlikinėsim akcijas, taškus. Nu, gal pataikysim, gal ne, bet turėtų būti įdomu. Collection's name is Unfold, and it's about using things and materials that we have at home and kind of make it in a witty and funny way, making garments from bags and from blankets, like all the things we have at home, and napkins. I have clothing from napkins as well. I guess so. Recycling and green thinking is very primer, like nowadays when we have to think about our environment. So I thought about using things that are at home and we have left behind and not using. So make them useful, like making in garments and in my collection in general. We are showing our autumn-winter collection, and we were invited by organizers of the show, and for us it's interesting to be here and to participate.
We like to see what other designers do, what young designers do, and also it's a way we communicate. It's how we are in the discussion. We are in all fashion, so we like to be here. Kaip klausiu, ar dalyvauja šiauliečių, sakė dvi šiaulietės. Tai buvusi šiaulietė. Šiaulietė. Jo, ir dalyvauju virs iš tiesų penktą kartą jau. Ir ateidau čia nuo mažens stebėti ir tas supratusiu, kad noriu čia ir dalyvauti, nes pradėjau studijuoti kostiumo dizainą ir jį baigiau jau. Ir šiuo metu pristatau savo bakalaurinę kolekciją, kuri buvo apginta šį birželį. Tai džiaugiuosi, kad galėjau atvežti savo darbus atgal į namus ir į virus festivalį. Kas tau patinka šitame festivalyje? Nuotaika, aura ir gal metų laikas, kai taip niuru, bet gali vis tiek kažkur išeiti ir apsidaryti ir pasisemti naujų idėjų. Ir visų jėgos susirinkusiųjų, kurios skiria dėmesį ir savo darbus pristato būtent čia. Tai visa tai kartu, bet labiausiai turbūt nuotaika ir emocijos, kurias čia patiria. Stengiamės apraleisti šito renginio, nes manau, Šiauliam tai yra labai svarbus renginys, į kurį grįžta visi senbuviai Šiaulių ir panašiai. O virus mada, ką jums reiškia? Tai yra gražus dalykas. Yra, matosi, kaip žmonės gali realizuoti save, darydami, kurdami vat, kostiumus. Labai gražu yra. Jaunatviškumą, veržlumą ir panašiai. Kokie šitie metai buvo jums, jūsų grupiai? Na, buvo iš tiesi įspūdingi, todėl, kad mes išleidom savo antrąjį albumą, She's the Darkness, taip pat išleidom vinilinę plokštelę ir... Ir tris videoklipus sudalyvavom bene visuose festivaliuose Lietuvos didesniuose, tai labai gerai viskas buvo, labai gerai, labai produktyvus metai ir manau, kad kūrybinė prasme ir dalykų, kuriais nuveikėm, taip pat sėkmingiausi per visą mūsų, pavadinkim taip, karjerą 10 metų. Gal galit palinkėti ką nors šiauliečiam? Smagumą, daugiau smagumą, nors ir taip yra smagu, bet smagumą. Šypsenų, daugiau šypsenų. Pirmasis tikrai Lietuvoje projektas, kuriame dizaineriai kūrė aprangą neįgaliems žmonėms. Tai yra dizaineriai draugė su neįgaliais žmonėmis kūrė aprangą ir paskui demonstruoja įvairiuose festivaliuose. Kokia idėja, koks tikslas, kokia iš viso, ką jūs nešat, kokią mintį? Pirmoji ir esminė mintis šios kolekcijos atsiradimo buvo ryšys. Ryšio sukūrimas ir ryšio atnaujinimas. Dėl to, kad neįgalių žmonių vis dar yra bijomas. Jų labai nedaug kas supranta, tik tie darbuotojai, tarkim, kurie su jais dirba, jų šeimos nariai, jų aplinka. Bet visuomenėje vis dar žmonės bijo, vis dar juokiasi, pasišnipžda, nelanko jų. Vis dar yra tam tikra stigma, tarsi jie būtų kažkokie pašėlę, agresyvūs gyvūnai, kurių neįmanoma suvaldyti. Ir aš pati bendraudama su įvairiais žmonėmis. Jaučiu, jog yra baimė šitiem žmonėm. Ir šita apranga ir šitas bendravimas, nes mes projekto metu dar nufilmavome ir filmą, mes sekėme su kamera tiesiog jų visą bendravimą. Šiuo visu projektu mes norėjome parodyti, kad tai yra, kad nereikia bijot. Tai yra žmonės, jie kitaip kalba, galbūt jie sunkiau verbaliai kalba, bet jie jaučia tas pačias emocijas, jie išgyvena tas pačias dramas, jie ir myli, ir nori, ir turi tikslų, ir nori jaustis visaverčiai. Tik reikia galbūt tam tikrų mediatorių, šiuo atveju vertėjų, kurie padėtų suprasti juos visai visuomenį. Ir tais mediatoriais mums tapo menininkės, dizainerės. Tiesiog pasiūlė dalyvauti projekte Antiidealas.
ir papasakojo, kokia yra situacija. Prasme, kad vis tiek tai bus negalę turintis žmonės. Ir pradinis klausimas buvo, ar nebijosi, ar sutiksi. Ir kažkaip aš tokia atvira įvairiems projektams ir pačiai buvo labai įdomu pabandyti, nes nebuvo iki tol tekę susidurti su protinė negalė turinčiais asmenim. Tai va teko susipažinti, pradėti bendrauti, susidraugauti, tai labai džiaugiuosi. Taip. Kaip vyko darbas? Iš viso, aš žinau, kad jie patys darė įtaką ar kūrė kažką, ar ne? Kaip vyko darbas to projekto? Pradžioje mes lankydavomės, nes aš su kolegė dirbu, su Elita Sakalinskaitė, tai mes dviese važiuodavom jų dienos centrą Markučiuose. Truputį taip stebėjom iš šalies, kaip jie bendrauja, kaip tokios adaptacinės erdvės ir laiko klausimas buvo. Po to mes truputį pradėjom bendrauti, jie atvažiuodavo pas mus į studiją. Ten patiems davėm truputį išbandyti darbo su medžiaga, tai jie patys darėsi čia šitus mautus, patys dažėsi. Tai va taip kažkaip iš to bendro bendravimo, susidraugavimo, kažkaip irgi pagalvojom, kadangi modeliai yra labai artimi vienas kitam, tai norėjom jiems sukurti interaktyvius drabužius. Tai šie ir yra, kad jie gali vienas su kitu žaisti ir truputį tos interakcijos įvedėmi. Ko šitas projektas išmokė jūs pačias dizainerės? Čia taip sudėtingas klausimas. O, nežinau, nebijoti. Ir tiesiog jie yra tokie kaip ir mes. Tu prasme, kartais būna ta tokia nuostata iš šalies, kad žmonių žvilgsniai ar visa kitka, kad nu, jie yra tokie patys kaip ir mes. Koks būna jausmas, kai jie eina podiumų? Koks jūs, kaip jūs pačios jaučiatės? Džiaugsmo. Džiaugsmo tiesiog labai įdomu stebėti, nes pas juos visada yra tas išlieka netikėtumo klausimas. Jie kiekvieną kartą truputį interpretuoja kažką, gal kartais tai va tas visada džiugina, visada stebina ir nu, va, džiaugsmo suteikia. Ačiū dar kartą. Pamatysite.